Labas vakaras, bet safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis šiandieną keliaujame į apsnigtą, į žiemišką Alytų, kur be abejo individualiai gana pajėgus. Krepšininkas čia Giedrius Staniulis gerai, pamato įkartantį komandos draugą krepšinį. Šį veteraną iš savo ritmo dabar Metas Keiveras, Osbornas vėl gerai kerta be kamulio ir dabar 2+1. Dabar lapkričio mėnesio naudingiausio žaidėjas Keiveras puikiai skaito situaciją, perdavimas Beručkai ir tiek tolimi metimai. Rungtynių. Vašingtono kelionės, Niukirkas, Kristupo Žemaičio, gynyba prieš jį, du buvę Alytaus Dzūkijos. Žaidėjai vienas, švelniai tariant, snaiperis, Kazakauskas, aišku, statinės padėties laisvas pataikyti gali, o čia greitas vaukas atsakymas netikslus. 3 sekundės lieka Gargždams ir Aizėjo Osbornas išmeta neblogą metimą, ar tas neblogas yra žiauriai geras. Aizėjo. Šis krepšininkas išsimetė laisvas, nuo kai snaiperis pradeda pataikyti, jam atsiranda pasitikėjimas. Šio žaidėjo sąskaita yra pataikęs vieną tolimą metimą. Ručka. Ir čia 3+1. Arnas Beručka. Laimi. Susitvarkė. Vitalijus. Invernizija iš 3 taškų zonos ir vėl. Ir vėl mums žaidėjai paliekami. Iš 3 taškų zonos. Nepataikė. Garždų komandos gynėjas. Keiveris gali už tai nubausti. Achmedas Keiveris. Na, čia Staniulio užtvara. Gerai, tvarkosi su Staniulio Vulfs gynyba. Čia Mindaugas Lukauskis. It patyręs Lapinas pradeda šią ataką, kurią vėliau... Ir greitai atakoje Regimantas Minėtas 5-0. Vieną kartą metį iš tolikas metimas buvo tikslus, o Eigirdas Žukauskas. Drąsiai žaidžia veidį. Pramėgot. Mindaugas Lukauskis, labas rytas. Aišku, šiandien tos surungtynės, sakykime, kur reikia jam tai demonstruoti, šiandien komandiškai Vilkai žaidžia štai taip. Vulfs, na įdomu, ar jau gruodžio 19 Gargždai turės visus savo žaidėjus rotacijoje, čia Minėtas. Bėga Staniulis ir kamuolio galiausiai neišsaugo, čia Beručka ieško jau gruodžios atakos su Keiveriu ir randa. Kas ieško, tas randa, Beručka, Keiveriu. Šiais, Koziui, Pačėsas, iš 3 taškų zonos Tomas Pačėsas ir 3. Šio jaunolio viską, kalbant apie taškų, susirinko jis antroje rungtynių pusėje. Čia Niukirkas dar apvogė varžovus, pelno taškus į nugarą. Deliano iš 3 taškų zonos ir pirmieji Kuano gonos. 10, tačiau tas intensyvumas, ta agresija, kurią viso mačo metu demonstravo Vulfs, buvo kito lygio, čia dar pavyksta, panašu, kad užbaigti ataką rezultatyviai. Gargždams.